Sveiki visi, šiuo metu esam prie vieno Lietuvos ežerėlio, pavadinimą nesakysiu, čia jau esam buvę. Tai vat, ne per seniausio, tiksliau šiandien, iš ryto baigiam pirmą sesiją. Tai vat, per dieną palsėjom, pasirašėm antrai sesijai ir vėl bus vakaras, naktis ir rytas. Tai vat, bandysim vėl gaudyti, nežinau, karšius, karosus, lynus, vien žodžiu visokią belio kokią žuvį su dugninėm. Per naktį pasėdėt, pačilint, pamaitint uodus ir panašiai ir panašiai. Tai va, nieko nelaukiam, mes čia jau pasistatėm savo šalašus į lietus užeitų, ar šiaip būtų kepintų saulė. Dabar eisim maišyti pašarų. Nu ir va. Tai va, pasistatėm tokias palapinės, navėjo lietaus saulės, visokio velnio. Turim netgi šiukšliadežę, maistelio, laukia pašarėliai, kolega, vanduo, skiaurė paruošta, kuo daugiau reikia, va, dar prasivalėm vietą, čia irgi čia kažkur buvo žolės, liuks, varm, maišyt, jauko. Tai va, tokias bus jaukų kombinacijos, turim lorpiją karasiją. Deja, karšio jau nebegavom, nes na, buvo penktadienis ir buvom atvarę penktadienį į pardę ir jau viskas buvo išpirkta. Visą miestelį, nežinau, dar dvi pardės pravažiavom. Niekas netalėjo kažko geriau, tai na, naudosim vis tiek lorpiją, tik tais karosui. Na, ar karšis, ar karosas, biškai skirtumas yra, bet na, tiesiog techninė nesklandumai. Tada turim grūdų. Čia yra žirniai, kukurūzai, perlinės kruopos, kanapės, turim atskirai kanapį dadėti, turim traperio bioaktivatorių dadėsim, tada dadėsim kvapo braškinę, tada dadėsim mėsos, reiks dar šitą visą reikalą išsiplauti, su tubertinė plaviklėlė tokia, irgi įdėsim į jauką. Turim dzikų, turim dar ten sliekų visur kur besivaliuojančių ir turim vat, tokių dar boilių. Šokoladinių, česnakinių, vieni balti, kiti tokie vat, tamsesnė. Sakė, va šitie boiliai kolega nelabai veikia, nu tiksliau šūdas, tai nepirkit. Nu mes turim, pabandėm, neveikia, karočiui. Tada... Nei česnakinis, nei šokoladas. Nei viens, jo. Tai vat, tada turim traperio pop-up'ų. Irgi naujus pabandysim method feeder. Super, kažkia pop-up'ai, method feeder, 10 mm, irgi pop-up'ai tokie juodi, įdomus, irgi pabandysim, na ir čia dzikūnai. Tai va, viską susimaišom ir pradėsim, na, šerimą pat pasidarysim, startinį ir pradėsim gaudyti. Dabar yra, kol kas dar net 4 nėra. Nebesipina nei kiek, nei kiek, nei kiek. Braškytė. Geras. Liukštė. Pradžiai miškėlį. Nukrėjau. Nu va. Viso, leisim pabrinkti. Susirišau sistemėlę. Užsitaišom šeryklą. Pasšaras jau toks išbrinkis. Ganėtinai. Gaudysiu ant 8 dzikų. Vienas. Na, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сиблав, чептува. Швичем и мать.
į raudą. Pirma žuvis. Senas klipsas ten pasilikęs, kur iš ryto gaudėm, ten ir yra. Pasakyti tą klipsą. Aha, aš taip ir pasidaręs, kad komfortiškai be mes. Nešveičiu, neužsiklipsuoju ten, kur ten, nežinau, reikia iš jėgos belekiek mes. Ten, kur man patogu, kur dažniausiai 3 metimus padarai, jeigu matai tą vietą ir užsiklipsuoju. Kukurūzas? Taip. Ant lauko. Nežinau, nepastebės.
gražuolis. Kolega. Daug dzikų buvo įsidės. Čia trys dėžutės sudėtos. Ne, daug dzikų buvo įsidės ant kablio. Aštuonis. Labas rytas, po 8:20 dabar gal, iki pirmos pagaudėm, sakom, einam biškį pagalėsim, nežinau, porą valandų, kaip užmygam, taip ir užmygam, iki 8:00, tai va, pramiegojom žvejybą rytinį, bet iš vakaro visai neblogai sugaudėm, nuo pirmos iki kokios, ne, nuo 11 iki pirmos kažkur. Tai va, ir viskas, ir žvejybą šiandien tikriausiai baigsim. Jeigu atvarysim, tai atvarysim vėl į vakarą. Šituos, va čia. Keletą tokių didesnių. Nu ir smulkmės, karščiau, kai tai gražus įnešiu. Tai va, 5 gražias žuvės, na ir šušaro daugiau. Šita galbūt va daug didžiausia, toks apie, ką žinau, puskelis. Pašaras sudirbo, vakare, na naktį praktiškai atėjo karšiai, kiek gaudėm, sugaudėm. Ant zikūną, tai ir va. Kas čia dar? Na ir tikriausiai kartosim sesiją. Vėl tos pačius pašarėlius užsipirksim. Galbūt po porai kartų jau ir dar ar vieną, ar dvi sesijas pabūsim čia. Vieta užšerta, žuvies yra. Tikimės dar didesnės, nes jau dar geriau kybo šią naktį. Ir ilgesnis kibimo laikas buvo. Tai vat, sistema helikopteris su atvadu. Nežinau, gal dar parodysiu kitame video, ne šiame. Kaip aš ten ką rišuosiu, kam įdomu. Ir viskas, apsikūsim ir varysim namo šiam kartui. Tai vat, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.